Labas rytas, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis, kaip ir kiekvieną šeštadienį, sveikinasi laida Duok Leteną. Turbūt daugelis iš jūsų girdėjo tokį stereotipinį pasakymą, kad šuo su kate po vienu stogu sugyventi negali. Tad kviečiu užsukti į jaukius Gintarės namus, kuri augina šunytę Mūzą ir katytę Luną, bei išsiaiškinti, ar iš tiesų katė su šuniu kartu gyventi negali ir ką turėtų žinoti šeimininkai, planuojantys auginti šias dvi skirtingas augintinių veisles. Svečiuojamės pas Gintarę namuose, labai jaukiuose ir lankom du netgi augintinius šį kartą, visiškai absoliučiai skirtingus, šunį Mūzą ir katę Luną. Tai paprašysiu Gintarę tavęs papasakot, nuo ko prasidėjo ta tavo kelionė su augintiniais, kuris čia pirmasis atsidūrė tavo namuose ir apskritai, kaip tu sugalvojai auginti augintinius ir tokius na, visiškai skirtingus, iš pažiūros netgi galbūt kartais atrodytų nesuderinamus. Tai Luna pas mane atsidūrė katė prieš daugiau negu 10 metų, dar studijavau tada, neatsimenu tiesą sakant, kodėl, kad būtų kažkoks didelis svarstymas, man atrodo, tuo metu tai buvo tiesiog, oi kaip faina, noriu kačiuko. Ir kodėl buvo katinas, dėl to, kad jis yra tikrai savarankiškesnis, kol esi jaunas ir daug laiko neleidi namie, tai katę gali ir ilgesniam laikui palikti. Tai va taip ir atsirado Luna, mes pasiėmėm iš skelbimo, tiesiog buvo kačiukų atsivedus katė. Ir man labai buvo faina, nes jos pilvukas buvo tokiais taškiukais, toks taškuotas. Ir sakiau, tikrai šitą, nors ta šeimininkė man atvežė visus ten tuos kačiukus, kiek jų ten buvo vadoj, neatsimenu. Ir aš, visi jie labai buvo mėly, bet sakiau, ne, jau tikrai tas gyvūnas. Tai va, tai, o kodėl mes pavadinom ją Luną, tai dėl to, kad jinai naktim absoliučiai mums nedavė pradžią miegoti. Tai vat ir ieškojau to vardo ir galvojau, o turėtų būti kažkoks, nežinau, nakties, kažkokia deivė, kurios naktį vyksta gyvenimas ir taip radau tą vardą Luną ir dėl to pavadinau Luną. O Mūza jau atsirado gerokai vėliau, tai prieš 2 metus ir apie šunį iš tikrųjų labai taip atsakingai galvojau, tiek aš, tiek mano draugas, kiek galėsim skirti tam laiko, tiek dresūrai, tiek priežiūrai, kas vedžios, kas bus, jeigu abudu turėsim išeiti į darbus ir visi tokie dalykai. Ir aš labai norėjau šuns, kuris būtų kaip lapė. Mes Mūzos skelbimą pamatėm, iš tikrųjų net ne Mūzos, jos sesers, kai buvom Kretoje, atostogavom ir aš sakau, čia mūsų šuo, tai mes dar turėjom tas diskusijas, nes vis tiek, nors galvom apie tai ilgai, bet tas pats sprendimas, jis buvo pakankamai greitas dėl to, kad ypač maži šuniukai, ne taip ilgai jie ten būna tose prieglaudose ir iš tikrųjų žmonės nori mažus šuniukus pasimti, turbūt sudėtingiau su vyresniais ar ten senesniais augintiniais. Tai va, tai nusprendėm, paskambinom ir tada jau būtent tas skelbimas, kur buvo įdėtas apie Mūzos sesę, tai jau nebebuvo to šuniuko, bet po to ta prieglaudo savininkė sako, yra daugiau vadoj tų šuniukų, tai va, tai taip Mūza atsirado pas mus. Bet Lunai buvo labai didelis stresas, ta prasme, katė labai sukūdo. Pirmais mėnesiais, tai iš pradžių buvo tas tyrinėjimas, kas čia per naujas objektas po 10 metų atsirado mano pasaulyje. Bet, nežinau, kiek tai truko, bet tikrai buvau net truputėlį sunerimus, nes katė nenusileisdavo ant žemės. Jis žiūrėjo kažkokių aukštų objektų, kur jai, kaip jai nebūti ant žemės. Ir natūraliai, kadangi šuo buvo mažas, jis norėjo žaisti su katė, tai irgi ko nežinojom ir ką sužinojom, tik tai pradėję dresūrą. Kad yra toks mitas, žmonės sako, va, išsiaiškins santykius katė ir šuo. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad mes turėjom dresuotoją. Ir jinai sakė, ne, sako, taip neleiskit daryti, neleiskit gaudyti katės, nes šuo turi išmokti gerbti kito gyvūno ribas.
Ir kai mes pradėjom ją stabdyti, nu visiškai, kad jeigu gyvūnas kitas, nežinau, ar ten katė šnypšia, pavyzdžiui, ar kažkaip nurodo kažkokius ženklus, kad jai nebepatinka, tai kad šunį reikia stabdyti ir nu, neleistų ribų pažeist. Tai kai mes tai pradėjom daryti, tai tada, nu, irgi ne iš karto, tikrai per kokius metus turbūt formavosi tas santykis, bet šiandien aš jau sakau, kad vienoj lovoj jos išsitenka, ta prasme, jos gali būti vienoj lovoj pakankamai nedidelėje erdvėj. Aišku, kaip aš ten svajojau ir turėjau tokį lūkestį, kad jos nu, ten gulės kartu, ten apsikabinusios, taip nėra. Bet tas santykis dabar yra pakankamai draugiškas ir pakankamai gražus, tai aš tuo labai džiaugiuosi. Bet ta pati pradžia, vat, tu minėjai, kad ir skūdo katė, ir na, tikrai buvo to tokių fizinių požymių, kad man nesutinka, nesueina, kažkas tai čia negerai. Ar nebuvo baimės, kad reikės mūsą gražinti? Oi ne, mes niekada šiaip negalvojom, jau neturėjom tokios opcijos, nes kai tu pasiimi, man taip atrodo, kad kai tu nusprendi turėti tą augintinį, tai nu, tu nusprendi su visom galimom gresiančiam problemom ateityje. Tai ta prasme, mes niekada neturėjom šitos opcijos. Minėjai Lunos vardo istoriją, papasakojai, kaip tas vardas atsirado, kokia yra mūzos vardo istorija. Iš pradžių galvojau šiaip pavadinti lapę ir dabar net kartais galvoju, kad gal ir, nu, nes man pasirodė kažkaip per akivaizdu ir tada galvoju, nu, nesąmonė čia kažkokia, tai negali būti. Tai tada ieškom, matavomės iš tikrųjų vardus, buvom, kol dar ne visai mažytė, kol šuo dar nepripranta, nes kaip pasiėmėm iš prieglaudos, jos vardas buvo užrašytas dokumente Grikė. Tada mes buvom sugalvoję Bruknės dar vardą, bet kažkaip, nu, vat, bandant šaukti, kažkaip neskambėjo. Ir tada labai natūraliai atėjo tas mūzos vardas, irgi galvojimas buvo į tą kryptį, kad, nu, jeigu jau Luna čia kažkokia nakties deivė, tai gal tada ir šuo galėtų kažkokį tokį vardą turėti. Aš taip juokaudau, kasgi čia tam užupio panteone tiktų. Tai va, tai taip atėjo tas mūzos vardas ir kai jis atėjo, labai prilipo. Iš tikrųjų, man atrodo, pas ją pase užrašyta yra mūza medūza, jeigu neklystu, dėl to, kad irgi svarstydami tą mūzos vardą, jinai labai fainai miega atsigulusi ant nugaros ir nu, išvertus pilvą. Čia jos yra patogiausia poza, tai nu, mes juokdavomės, kad tikrai kaip medūza miega. Tai žodžiu, tai taip sakė mūza medūza, tai man atrodo atsišauktų vis dar ir į medūzą, jeigu kvieščiau. Bet nekviečia dabar. Ne. O charakterių kažkokių savybių turi lapiškų, ar tik tai vizualiai primena lapę? Nu gal tas toks staigus daiktų vaginėjimas nuo stalo, pavyzdžiui, tai yra tokia labai lapiška savybė. Ir tikrai tik tai spėjo nusukti žvilgsnį. Nu, akimirkai. Ir jinai būtinai ištaikys progą pasiimti, ką jai reikia. Tai čia turbūt toks, nu, tokia ryškiausia savybė. Kokios dar būtų savybės charakterio, kad va, tu galėtum išskirti, kad čia yra va, tai štai tavo išskirtinis šuo, ko kiti šunys galbūt neturi? Nežinau, ar kiti turi ar neturi, bet ką tikrai galiu pasakyti, kad nu, labai draugiškas gyvūnas, ta prasme, labai meilus su gyvūnais, kitais taip pat, su žmonėm, irgi su vaikais, tai ta prasme, šitų klausimų labai pasisekė, nerealiai draugiškai yra. Tai va, tai čia turbūt toks labai, labai išskirtinė, man atrodo, savybė. Mes nu, visiškai su socializacija kažkokių didelių problemų neturėjom. Aišku, jinai yra labai emocinga, jai sunku išbūti ramiai. Ta prasme, kažkokių tokių, kad, nežinau, vat, į kavines eiti ir įsivaizduoti, kad jinai atsiguls po stalu ir pralauks
tą laiką, nu, man labai sudėtinga, dėl to, kad, pavyzdžiui, maisto kvapai jai labai veikia, jos uoslė yra labai stipri. Lapiška. Lapiška uoslė. Ir dar aš sieju gal su tuo, kad, nu, vat, pavyzdžiui, miške irgi būna tokių niuansų, kad negalim visiškai jos laisvai paleisti, nes jeigu jinai užuodžia kažkokio gyvūno, nu, pėdsakus, tai jinai bėgs neatsisukdama. Ta prasme, nepaisant to, kad tikrai moka visas komandas, bet tiesiog ten yra daug įdomiau matyti, negu tai, ką mes galim jai pasiūlyti, kad ir kokie ten skanūs skaniukai būtų. Tai va, tai ir mes buvom, pavyzdžiui, nu, bandę su ja nuvažiuoti paganyti avių. Dėl to, kad aš įtariau jau seniai, kad jinai turi aviganį instinktą, mes nežinom, su kuo jinai, nu, koks yra mišrūnas. Pagal išvaizdą panašu, kad yra korgio, mama yra tokia lyg su kažkokio aviganio maišyta, tai sunku pasakyti. Bet aš kažkaip, nu, turėjau va, tą nuojautą pagal jos tą reagavimą į kažkokius pėdsakus, į kvapus, į, nu, kad gali būti tas aviganio instinktas. Ir mes, mūsų dresuotojai irgi pasakė, kad yra galimybė Lietuvoj nuvažiuoti pas tokią dresuotoją, kuri moko ganyti avis. Ir jinai gali pasakyti, ar šuo patikrinti, ar šuo turi tą aviganio instinktą ar ne. Tai ką mums pasakė, kad labai stiprus yra aviganio instinktas ir, nu, šiaip sakė, labai, labai stipri kalytė. Sako, jeigu nežinočiau, kad kalytė, tai sakyčiau, kad bičias. Tai skamba kaip, na, turbūt turi nemažai laiko skirti, kad iškrautum tiek fiziškai, tiek psichologiškai šunį ir, na, turėtum, taip atrodytų, daug su ja užsiimti, ar aš teisingai suprantu. Tikrai taip, kai jinai nuobodžiauja, pavyzdžiui, pradžioje, kol dar buvom visai mažytė, dabar gal truputėlį mažiau to laiko reikalauja, bet kol buvo visai mažytė, tai jeigu, nu, nepavykdavo iškrauti to šuns, nežinau, turim daug reikalų, darbų ir tik tai pavedžioja ir neturi laiko daugiau pažaisti, kažkokių, nežinau, protinių pratimų atlikti. Tai, nu, taip nelygiai kovoj žuvo mano kokie nors trys, bent jau patalynės komplektai, vieni batai, spinta ką tik buvo, kažkaip ką tik buvom pasidarę spintą, tai vienas kampas buvo nugraužtas tos spintos, nu, žodžiu, bet tokių visokių reikalų. Tai, nu, ir dabar labai matosi, jeigu jinai, pavyzdžiui, neišsikrauna, gatvėj pradeda rinkti viską nuo šaligatvio. Tai tikrai yra reikalų ir šiaip iki šiol vaikštam į dresūros pamokas, gal nebūtinai visada labai sąžiningai, bet tai yra vienas iš būdų, dabar smė, tą šunį iškrauti, nes kartais tokioj, vat, nu, tokiom būtiniam aplinkybėm yra iš tikrųjų sudėtinga ir ypač mieste, nes kai mes vasarą leidžiam vienkiemį, tai yra daug paprasčiau, nes jinai gali būti kieme, ten daug kvapų, daug vabaliukų, varlių ir visokių kitokių įdomių dalykų. Tai ten jinai kažkaip tą savo dėmesį paskirsto ir turi ką veikti ir nekyla dėl to problemų. Mieste yra sudėtinga. O Lunai? O Luna, tai jinai yra katė, jinai kažkaip gerai jaučiasi namie. Nors irgi šiais metais, kadangi daugiau laiko leidom vienkiemį, buvom pasidarę tokį eksperimentą, išvažiavę į vienkiemį visai vasarai, realiai visam šiltam periodui, tai, nu, niekur negalėjom, kaip kitur neturėjom kur padėti katės, tai žinoma, vežėme su savimi. Tai labai jinai neblogai jaučiasi ir gamtoj. Ir mes ją paleidinėdavom taip bastytis po pievas, be jokių ten pavadėlių ir be nieko. Tai jinai sėkmingai tą darė ir grįždavo atgal. Ir tą turbūt su turtu ir parneždavo? Kažką. Ir parneždavo paprastai pelės. Turi labai tokį įdomų kažkokį, nežinau, niekada nesidomėjau, kodėl taip daro, bet, pavyzdžiui, jeigu jinai pagauna pelę, niekada jos nevalgo, labiau žaidžia su pele, bet arba meta į vandens dubenėlį, arba ne pirmas kartas, kai įmeta į batą. Ir dar baisiausia būna, kai jinai atneša į lovą, nu, pasidžiaugti ir atneša, ir dažnai, kadangi jinai, nu, sakau, nevalgo tų pelių, jai čia labiau toks, nu, kaip užsiėmimas, žaidimas, tai
čia yra mano didžiausias siaubas, kad man atneš gyvą pelę į lovą ir taip yra buvę. Taip yra buvę. Turbūt mažai tam būtų malonu, bet Luna pasakoja, kad ir miestiečiai išeina pasivaikščioti ant stogų pabėgioja. Ar nebaisu paleisti, kad man negrįž galbūt? Labai natūraliai, mes gyvenam paskutiniam namo aukšte, tai pas mus per langus išeimas iš karto yra ant stogo ir kažkaip labai natūraliai tai vyko, nes vasarą būdavo atidaryti langai ir tiesiog iš tos malsumo jinai pradėjo eiti pasivaikščioti ant stogo. Tai iš pradžių buvo labai nejauku. Nu, tikrai, atsimenu pirmus kartus, tiesiog nesužiūrėjom tas katinas čia ir mes tikrai pergyvenom, bet po to kažkaip žiūrim, kad jinai pasivaikšto, kažkokį savo ratuką apeina ir grįžta. Na, rezumuojant mūsų pokalbį, galim paneigti tuos mitus, kad šunys su katėmis nedraugauja, puikiai draugauja, kaip matau. Man atrodo visgi, kad bet kur, kai mes kalbam apie gyvūnus, yra šeimininko atsakomybė. Ir aš tai labiausia noriu paneigti tą mitą, kad gyvūnai turi išsiaiškinti patys. Tai nu, man atrodo, kad jeigu tie gyvūnai kažkaip pramokomi gerbti vienas kito ribas, tai tada ta draugystė, nu, aš labai tikiu, kad jinai gali užsimegsti. Artimesnė, ne tokia artima, gali nu, būti didesnis, mažesnis atstumas. Tai labai ačiū tau už pokalbį, ačiū už pasidalintas istorijas ir turbūt abi kartu galim palinkėti, kad žmonės turėtų daugiau to tokio atsakomybės jausmo ir atsakingai tiek gyvūnus rinktųsi, tiek kurtų su jais santykį. Ačiū dar kartą. Prižiūrėti augintinių dantis gali būti nemenka užduotis šeimininkams, mat keturkojai labai dažnai baidosi šios procedūros. Tačiau veterinarai atkreipia dėmesį, kad tai labai svarbi augintinių higienos dalis. O šiais laikais būdų prižiūrėti dantis yra begalė. Tad kviečiu užsukti į veterinarijos kliniką Kainava ir pasižiūrėti, kokios yra dantų priežiūros galimybės ir kodėl tai yra beproto svarbu. Labai svarbu iš tikrųjų yra atkreipti dėmesį, kada pradeda kauptis apnašos. Ir jeigu jau pradeda kauptis apnašos, tada jau reikėtų pradėti kalbėti su veterinarijos gydytoju dėl dantų valymo profesionaliai. Prieš tai, aišku, kad to išvengti ir nereiktų ten dažnai arba anksčiau laiko dantų valyti profesionaliai, tai galima daryti tai namuose. Tai galima tai daryti dantų šepetėliu ir specialia šunims katėms skirta dantų pasta. Ir šiaip yra įvairūs kiti preparatai, tai galimas pilamas į vandenį specialus skystis, pudra ant maistelio, nu ir daugelis kitų. Kalbant jau apie profesionalią burnos higieną, tai svarbu atkreipti dėmesį, kad pačios apnašos jos nebūtų padengusios viso danties. Nes jeigu jau padengusios visą dantį, tai panašu, kad bus ir dantenų uždegimas, ir dantenų recesija, pasitraukimas nuo danties kaklelio. Ir tada tokiu atveju galima netgi šalinti dantį. Dantų būklė, kaip sakyt, jie neturėtų klibėti. Nu, vis tiek, gal šeimininkas prieina, pažiūri, gal gali tą pirštą įkišti, pažiūrėti, ar dantukas kliba, nekliba. Ar tos apnašos yra uždengusios dantį, ar jų ten yra labai nedaug. Ir pagrinde tai yra burnos kvapas. Trūksta priežiūros, gal trūksta pačio žmogaus užsispyrimo valyti dantis taip kaip savo valom, taip ir valyti augintiniui. Nes iš tikrųjų būna, yra pavyzdžių, kurie tikrai gražu žiūrėti, kai sako, va, vakarais. Valomės dantis patys ir ateina šuo taip pat išvalyti dantis jam pačiam. Tai va, tai būna netgi šitai pripratinė. Kartais būna, kad dantys nevalomi dėl to, kad gyvūnas neprisileidžia. Tai čia yra, kaip sakyt, daugiau gal iš tos pusės, kad galima apeiti su skanukais, galima žaidimo formą prieiti prie gyvūno. Ar tai reiškia, kad reikėtų valyti su specialia pasta ir kasdien, kaip žmonėms? Dažniausiai reikėtų kasdien, būtų idealu, bet jeigu ten 2-3 kartus per savaitę išvalys, tai bus irgi labai gerai. Nes kuo dažniau valysim, tuo tos apnašos per tą laiką nesusidarys kietos.
nes pradžiai jos yra minkštos, tai tas apnašas galima nuvalyti šepetėliu, bet kuo ilgesnį laiką jos būna ant dantuko, jos pradeda mineralizuotis ir kietėti. Ar tokie atvejai, na, kai atvyksta į kliniką gyvūnas jau, na, atvežamas, kai reikia šalinti dantis, nes, na, tų apnašų yra per daug, ar tai yra dažni atvejai? Tai pakankamai dažni. Praktiškai kiekvienas, kas antras atvykęs pacientas turi šitą problemą, tai yra aptariama iš karto su šeimininku dėl galimo danties traukimo, nes dantukas, jeigu jisai pradeda klibėti, arba aplink dantuką susidaręs danties akmuo, jisai nuimamas ir tada matosi plikas danties kaklelis, tai tokiu atveju jisai yra labai jautrus aplinkos veiksniams, tai gali būti skanukas tas pats kramtant, tai gali būti pašaras paimamas ir panašiai. Tai tas danties kaklelis, jisai yra plikas, jisai yra labai jautrus ir tada gali būti sukeliamas skausmas, kad ir nuvalius dantį, bet palikus jį, tai bus sukeliamas dar didesnis diskomfortas ir skausmas. Iš tų tendencijų, iš tų veislių, tai dažniausiai būna pasitaiko tos mažų veislių šuniukų. Tai kaip Maltos bišonai, Yorkšyro terjerai, ten visi trumposnukiai, tai gali būti prancūzų buldogai ir ten, nu, visi, kas yra maži, dažniausiai pasitaiko. Dideliems šiek tiek rečiau, bet taip pat yra dantys valomi, tačiau yra rečiau traukiami gal. Šiandien tai yra viskas, ką norėjome parodyti laidoje. Šios ir kitų duokletena laidų įrašus galite rasti Delfi portale. Su jumis atsisveikinu iki kito šeštadienio.